Labas rytas. Ką, ligonis? Nieką, jau geriau, geriau. Šį rytą atsikėliau anksčiau, nebetrauk taip prie žemės. O dabar mano debesėlis džiūn, miegmaišis. Šią naktį buvo labai labai didelį drėgmė, viskas į vidų bėga. Bet jo nosis neužgulusi. Gerklė čiut jaučias ir energijos tikrai jaučias, resursai yra biški padidėję. Tai tiesiog smagu, smagu, galiu tęsti kelionę link jūros. Bet jo, man atrodo, vakar turėjau temperatūras, bent nuėjau miegoti, atsikėliau visą šlapę. Ir ne dėl to, jog miegmaišį šilts, bet man atrodo, kad jo prakaitavau. Tai galbūt dėl to šiandien taip kažkaip ir geriau. Na, atrodo, galėčiau pasikeisti tą kamerą ir rami galva, bet ne. Noriu kas kelias dienas pritūpti prie padangas ir prisipūsti. Laukiu, laukiu vis, kol pradžius. Nenoriu susipakuoti drėgnus. Miegmaišis jau sausas. Viena problema, tai kita. Šiek tiek kaklą susuka. Sunku palengti skaudą. Bet čia turbūt nuo per daug gulėjimą. Na, bet vis tiek peršalėms jau kaip ir atsitrauk. Ein viskas gerin. Tikrai žymiai geriau buvo man sirgti kelį, negu kažkur namuose, kaip ir minėjau prieš tai. Man atrodo, čia daug įtakoja ir tas geras oras. Dienom 20, saulė. Daug vitamina D ir grįna orą. Čia taip gerai išsilisijau toj giraitėje lyvmedžiu. Tai dabar jau tikrai galiu judėti link jūras. Pasieksiu vėl paplūdimius, vėl saulėlydžiai ir daug džiaugsmo akiems. Ir va, vakar mano kilometražas 13 kilometrų. Ten nusikau. Pasukite kairien. Pasirodo, yra Kipre šiandien šventė. Nesvarbu, kad paprasta darbo diena, bet beveik viskas uždaryta. Dabar galvoju, kur reikės pasikrauti viską. Ir reik vandens. Pastovi vandens problema. Nusileidau čia, rodi, kad ale adars bariuks, bet viskas uždaryta, žinoma, sezons baigės.
Tai dabar važiuoju iki artimiausią miestelio, 4 km. Man reikia mazotos. Pasukti dešinin, tada kelionės tikslas bus kairėje. Na ir pasisekė. Radau atidarytą restoranėlį, galėsiu atsisėsti, pasikrauti visokias baterijas ir atsigert kavos ir padirbėti. Kaip visada išeinu jau saulėj nusileidusi ir reik apsirengti. O taip. Kur mes važiuosim? Sunset Mazotos. Directions 3 km. Oi, nuvažiavę 500 metrų prieš eismą. Paskutinė saulės spindulys. Gerai, bandom apvažiuoti. Važiuoju. Thank you. Na, belieka tik tai kuoliukus susmaigstyti. Ir va, prašau. Vaizdelis. Pasta verda su daug daržovių. Jis doruoju pastą su tuno. Ir net nežinau, kokį čia filmą parsisunčiau. Blin, ir kodėl visą laiką, vos tik tai įsilendu į palapinę, o dieve, kaip gražiai čia tas apšvietams plaukiojantį galvą. Ir ką aš jau norėjau sakyti. Ai va, vos tik tai į palapinę įlendu ir pastoviai, atrodo iš naujo susirgus, nosis užsikimšus, nieko neprakvėpuoju. Vėl toliau srėbiu arbatą.
Oi, kaip man patinka tie tingus rytai. Paskaitai knygą, atsigeri kavos, truputį pasimankštini. Niekur neskubant, susikraunu dabar viską ir traukiu toliau. Bet šiaip šią naktį, pirmą nakties prabudau nuo košmaro ir viskas, nebėjau užmigti. Atrodo viskas, jau kiekvienas garselis baugin. Jo, blogiausia, kas gal nutikti naktį, būnant kely, tai susapnuoti košmarą. Tada jau 100% likusi naktis yra bemiegi beveik. Tai ką dar norėjau pasakyti. Minsiu kelias dienas dabar palei pakrantę. Šiaip turėjau likti kalnuose, bet dabar praneš kritulių lietaus, tai ai geriau pasilikti čia prie vandens, yra lengviau susirasti kažkokią pašiūrę, pasislėpti ir šiaip dar kol nesu pilnai pagijus, nenoriu aš pas tuos kalnus. Gerai, kylu. Reik judintis. Noris biški paminti, pajudėti, pasportuoti. Va, po truputį kai atsigaunu, kilometražas atsigavo taip pat, kiek čia, 30 km vakar. Tai jo, gerai, mėlyjei, tam kartai tiek, susimatysim sekančiam video. O dabar toliau traukiu palei Pietų Kipro pakrantę. Link Limassol, tada Pafos. Ir tada atgal į kalnus link Olimpo.